Tai buvo proga gauti daug terabaitų ir gavom daug terabaitų, mes home server darysim, sakėm, ir pastatėm kompiuterį. Bet pasirodo 12 terabaitų diskai, va taip, užė šiuolaikiniai, čia patys geriausi, brangiausi. Ir tada, kurie kišta home serverį, tai vat statėm, stačiau dėžutę ir naudojausi lazerį. Tai tik norėjau parodyti tą dėžutę, ar panašu, kad ten bus NASAS joje. Tai va tokia dėžutė gavosi ir skilutė mygtukui, skilutė ventiliacija pačioje, daug vatos, kadangi sandėliukė buvo užsilikusios iš statybų. Ir tada daug klijavimo. Atrodo gražiai, tai tas man labiausiai patiko. Maris man apie patiko. Nesigavo kaip kolonėlė, kaip amplifieris aplamais garsui. Tai iš tikrųjų, iš pradžių uždėjau ant tokių kojyčių, kur ant kėdžių deda iš senukų, tai tada žemė drebėjo. Ir negot buvo nemalonu kitam kambarį, tai bet paskui uždėjau putplašio pūsto ant kojų ir viskas visai neblogai. Dabar jau galima gyventi. Ir tada dar šiandien greitai išpjovau, kad galėčiau pranešimą padaryti dengti gale. Tai man labiausiai patiko, kaip gražiai atrodo tas suklijuotas daiktas, kur tokia dėžutė. Ir išorinis ventiliatorius. Tai va. Taip, viskas.